Bye. Yeah. See ya. You too. Now vaizdas super. Sveikinam su ežeriuku gražiuoju. Važiuojam prie kitą ežero. Jo, nuo to tapere iki ten au, tai čianais tik tais pusantros valandos kelia turbūt dviračio. Ir tenais laukia dar kitas turas. Bet tai pavyko susibukinti laiką, kad nu, nereikėtų vėl imti laisvos dienos ir dėl turo. Dabar 10 ryto, o mano turas 2 valandą. Na, aš tai ten ramiai atkeliausiu maždaug ant 12 turbūt. Ir turėsim 2 valandą turą. Tai vadinasi Glowing Worms Tunnels. Or Cave, jo. Realiai šviečiančių sliekų urvai. Tai šiaip įspūdingos vietos, jų yra keletą. Šitą tokį vieną populiaresnių ir kadangi jau šalia važiuoju, bet kokią atveju važiuoju iš to keliu. Šiaip aš buvau tos Wormsus nusimatęs šiauriniai saloje kitą vietą. Bet pasiklausiu gido, kuris geriau. Nu, sako, skiriasi jie. Tai sunku spręsti. Nu tai, sakau, varau tada ir į šitą. Tai užsibuknau laiką, viskas ok. Šitas trumpesnis, tik tais 2 valandos, tai tas fainai, kad antrą paims ir truputį po 4 mane paleis, tai galėsiu toliau dar truputį paminti iš miesto ir jo. Tai va, judam nuo turo iki turo. Nu bet tokia lokacija, hebra, tokia lokacija. Čia tik turistaut ir mėgautis vaizdais, va ten au 20 kilų. Easy. Kaip sakoma, jeigu atvarėjai Zelandiją ir nepabuvai pietinėse Alpėse, tai nepabuvai Zelandijai. Na tai va, stengiuosi pabūti. Truko tenau valandėlė 17 kilų. Galėsiu maistą apsipirkti, nes jau tašios tuštokos. Ten mačiau toksai vis tiek didesnis miestas, populiaresnis. Tai rasiu parduotuvę. 12 laipsnių, čiau. Visiškai. O už 2 savaičių žiema. Tas pas kas būtų pas mūsų už 2 savaičių gruodis. Ja, klubas vietinis. Jaunimėlis, gal žvejoja. Nu štai, tenau ežeras, tas pats ženklas, 500 dolerių bauda už stovyklavimą su palapinė. Fine. Powerboats and jet skis prohibited. Įdomu, elektrinis foulus. Foilos leidžia lentas, ar ne? O, viską kepsinė yra. Gali pasičirškinti maisto.
Quentin McKinnonas. 1851, 1892. Pirmasis žmogus, kuris prakeliavo nuo Tenau šito ežero iki Milford Soundo. Ir jo taku dabar visi ir keliauja. Ir pirmasis europietis to pačiu. Na jo, tai realiai net. Mažiau negu 100 metų, kaip Kukas atrado. Kukas 1769. Ir va, 1851 jau bičiukas atvaro čia. Ai ne, jisai gimęs tuo metu. O pirmasis žygis 1888. Bet va, nugyveno tik tais realiai kem metų. Kem vienus metus. Jo, tuo metu biški. Medicina buvo kukliau išvystyta. Kai pagalvoju apie tuos metus, tuos laikus jo, kaip ir fainai atrodo, tokie laukiniai vakarai, darai ką nori. Kur pasistatyti namą, ten tavo ir yra namas, tavo ir žemė. Tai, nu jo, tokia egzotika, kaip pagalvoji. Bet iš kitos pusės, kiek ligų dar nebuvo išaiškinta, kiek medicinos nebuvo atrasta. Toks jo. Galėdavai numirt nuo danties uždegimo. Paprastų tokių dalykų. Ai. Kotedžiukai ant pakrantės su vaizdu į ežerą. Tuo čia kažkur ir tas turas, turistų centras. Tenais reikės pasižiūrėti, kur reikės būti man antrą valandą. Nu, jeigu žiūrėtume tik į šitą pusę ir šitą takelį, galėtume sakyti kokią juotrantį. Jei nebūtų to peizažo. O viena iš tų medžių nupjovė. Eina savo. Wow. Kai dydis. Kosmosas. Mastelis tai žiaurus. Eik tu savo. Wow. Čia, nežinau, 12 žmonių galėtum apsodinti. Taip, pasiekiu tik tais ašį medžio. Čia nais centriukas. Real NZ jie čia organizuoja tuos visus turus daugiausiai. Jo, tai paskaičiau telefone, ką atsintė mane gmailą, tai pusvalandis prieš turą reikia būti. Tai turėjo lygiai 2 valandas laisvos. Viena jau čia maisto apsipirkti ir pasižiūrėti. Apsipirkau daugiau maisto. Tai jau tašytės pakrautos ir vištos kraštos nusipirkau, varau pavalgysiu. Jo. Nes pagalvau, reikia pasižiūrėti, kiek dabar aš minsiu be parduotuvių. Pasirodo, bus atstumo. Realiai, aš dabar esu čia, tada minu iki pat Milford Soundo, kuris čia yra. Gal kokia viena kavinukė ar pora yra, bet parduotuvė jokių. Tada grįžtu čia, tada stumiuosi dviratį iki čia, tada čia, čia gal jau kažkas yra civilizacijos kažkokios. Bet šiaip tai toksai dabar laukia ratukas vup, vup. Be parduotuvių. Tai nusipirkau ir sardinių, ir batono, ir morkyčių, ir batonėlių, ir dešros, ir ryžių su šokoladu, ir lašišos, nutelos. Nu taip,
visko, kad tiesiog bandelių daug, kad išgyvent. O, čia bus puikiai man. Ai. Puikiai prisėsti ir pavalgyti. Morning. Good. Yeah. Ką toks vaizdas? Šokoladinis pienas. Šito dar nėra gavęs. Ir turim 4 kulšelės. Kinavo 5,45. Na čia maždaug 3 eurai. Let's go. Thanks. Thank you. Nu ką, dabar plauksime iki to urvo, kur yra tie švytintis kirminai. But, Good folks, good afternoon. Welcome on board the Fiordland Express for your journey to the Glowworm Caves. How's everyone doing today? Good. Awesome. Scattered enthusiasm. O, čia kulšės valgiau. Tai kaip supratau, kai būsime urve ir jau kai stebėsime tuos švytėjimus, ten turi būti visiškai kliūna tamsa, tai kaip ir neleidžia nei kamerų, nei fotoaparatų nieko turėti su savimi. Tai turbūt nufilmuoti jums to grožio nelabai pavyks. Apmaudu. Kaip diena taip? Katerį sėdžiu. Graži labai pakrantė. Fainai. Pasibūti šitam Denau miestelį. Vanduo švarus. Visiškai geriamas. Antras pagal dydį ežeras visoje Zelandijoje. Žiauri ilgas. Just 250 meters into the cave. We cannot go any further solely because we'd have to go swimming in that spot. And it's about that big and it's all underwater. We'll need bailout, tanks, rebreathers, fancy equipment. It's so tight you actually have to take your gear off and push it in front of you. It's a very narrow space. We won't go swimming. It's about 7 degrees the water today. So I like to stay nice and dry. I'm sure everyone here is the same.
Nu viskas, turas pasibaigė. Šiaip tikrai unikali patirtis ir labai logiška, kodėl neleido, nu, neleidžia jokių prietaisų naudoti, nes tas ekranas iš karto tame urve jisai švies. Kadangi urve yra klina tamsa, mes iki jos žygiavome, ten gal 10-15 minučių dar truputį pasakojimų tokių. Laiptukai, pakilimas, žodžiu, aukštis apie 12-15 metrų to urvo, kol galiausiai pasiekėm valtį, visus susodina, tada paspaudžia mygtuką, pilnai išjungia visur šviesą ir tada gidas lietai traukia ratu ir apiplaukėm ratu visą tokį mažą basinėlį, kas irgi gal trunka apie 15-20 minučių. Tai nieko šį panašaus nesu matęs, tai verta, įdomi patirtis. O realiai pats tas Wormsas, sliekas, nes iš tiesų atrodo kaip sliekiukas, kuris nuo savęs dar nuleidžia tokius voratinklius, labai plonyčius. O prie jų jau prilimpa musytės, drugeliai ir iš jų maitinasi, iki kol pilnai subręsta tas sliekelis. Ir iš jo išsirėta toks kaip ir uodas ir trumpai pagyvena. O tas švytėjimas tai skirtas tam, kad va tiesiog pritraukti tas visas musytės ir gyvis, iš kurių maitintusi. O švieselė pati, tai jeigu esat matę jonvabalių, tai labai panaši, tik tais, kad nemirks ir prie lubų prilipė. Tai tokios kaip žvaigždės atrodo. Bet tas gal fainai, kad tu valtelės ir savo taip ramiai plauki visiškai tamsoj ir iš tavęs toksai kaip žvaigždės žypsi. Ne žypsi, bet taip šviečia. Kartais mažiau, kartais daugiau. Tai bus įdomu palyginti va tą patį. Panašų turą turėsiu šiaurinį saloj, tik man atrodo, tenais valtelę neplauksime, o tiesiog eisime ir dairysimės. Be 15:04, tai dar pusvalandukas ir būsime uoste. Ir toliau minsiu palei šitą ežerą, link šiaurės. Gražus vakaras, jokio debesėlio. Miškas toksai galingas. Tai gidas iš kelto sakė iš laivelio, kad būtent šitie medžiai buvo ir imituojami ir vaizduojami žiedų valdove, kai Pipinas šnekėjo su medžiais ir ėjo kariauti. Tai jeigu atsina tą seną, tai jau būtent va tokie ši rūšis. Nepamenu pavadinimo. Po kairė žiūriukas, mėnuliukas viršui. Fainai. Jo, dar apie koksai 95 km iki Milfordo. Tai rytoj bandysiu pasiekti. Kadangi čia bus vienas ir tuneliukas, maždaug kilometro ilgio, nėra ilgas, bet jisai užsidaro nuo 6 vakaro iki 6 ryto. Tai tikiuosi rytoj spėsiu iki vakaro pravažiuoti pro jį, kad paskui nestrikti. Čia tai vaizdas.
Wow. Ten now ežeras. Tyku, tyku, jokio vėjo. Mėnulis. Šiandien gal matysis ir pietų pašvaistė, sunku pasakyti. Nes visiškai giedra. Lietuvoje tai mačiau tenais visi matė šiaurės pašvaistę, bet čia gali būti ir pietų pašvaistė. Aurora. Jo, tai įlindau tenais į miškelį, nes... Vat tokie va stambuoliai akmenys, kitas dalykas. Ežeras kilnojasi 2 metrus. Tai aš nežinau tiksliai, kur tie 2 metrai yra. Kad paskui neapsemtų. Jo, šiaip tai visą pakrantį, štai va tokiais akmenim, tai nelabai čia palapinės taip statyti malonu. O palei visą ežeriuką, nu, dalį, toksai žvirkeliukas eina. Tai ten įmečiu palapinę. Statysiu dar. Fainai, fainai. 6 vakaro. Saulutė pasislėpė. Įsikūriu laužiuką prie pat ežiriuko. Tai gaisro pavojaus nėra. Turiu dar šokoladinio pieno. Bandelių turiu, žodžiu. Visai neblogai. Fainas vakaras. Vėsta oras. Giedra, giedra. Žvaigždžių daug matosi, aišku, per kamerą čia labai neparodysiu. O reik pasisėdėti. Mėgmaišiukas, viską. Atsisėdu ant mėgmaišio, nes neturiu jokios kėdutės. Toks tikras ežero laužiukas iš čia aplinkui surinktų malkų. Šiaip labai daug sausuolių, nes turbūt vandens lygis kilnojasi ir vis užneša tokių rasgalių, tai čia aplinkui viską prisirankėjau. Nors man atrodo, pagal taisyklės čia negalima laužų. Ai. Ryte nieko čia nebus likę. Jo, ką, rytoj bandysim sandą pasiekti. Ir paskui stumsimės dviratį per kalnus tokiu keliu. Bet kažkiek galėsiu ir paminti, sunku įsivaizduoju, koks tai ten takas. Tas shortcutas. Dabar internetas nusprogęs, tai neturiu kaip parodyti. Bet jo, bus tokių įdomių etapų dabar ateinančiom dienom. Tai einu dar pasėdėti prie laužiuko, o jums irgi gero vakaro. Iki rytojaus.